Sveikintina, kad didžiųjų pasaulio valstybių lyderiai susirinko į 20-ko susitikimo Brisbane ir svarstė esminės šiandienos problemas. Gerai, kad valstybių vadovai svarstė ir numatė gairias ateičiai tokiais svarbiais klausimais kaip globalus ir tvarus ekonominis augimas, klimato kaita, kova su ebolos virusu. Būtina paminėti gana vieningą dalyvių poziciją vertinant situaciją Ukrainoje ir Rusijos vaidmenyje. Tai, kad susitikime dalyvavo Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas, kaip ir tai, kad daugelio valstybių vadovai išsakė atvirą nuomonę ir vertinimus dėl įvykių Ukrainoje tiesiogiai Rusijos prezidentui, yra gerai ir tikėkime, kad tai padės jam susiprasti, padės stabilizuoti situaciją Ukrainoje ir rasti taikų bei išmintingą sprendimą. Nors, matant, kas šiandien vyksta Lietuvos Rusijos pasienyje, kitus Rusijos veiksmus erdvės abejonėms yra daugiau, nei norėtųsi.